Šiandien gegužės 15 diena. Pagal seną prieškario tradiciją, kuri pradėjo formuotis 4 dešimtmečio pabaigoje, paprastai šią dieną miesto burmistras skelbdavo kurortinio sezono atidarymo pradžią. Na, bet gaila. Kurorto statusą Alytus senokai prarado. Bet iš tų laikų likę keletas tokių objektų, kurie buvo svarbus miesto poilsiautojams. Ir vienas iš jų štai buvusi miesto maudyklė, paplūdimys arba pliažas tiesiog kaip vadinamas buvo. Apie tą gerovę buvusią meną tik štai kažkada suformuoti laiptai. Viršuje esanti gatvė, kuri turi pliažo pavadinimą. Pas paplūdimys, aišku, uždarytas buvo labai jau seniai, 9 dešimtmečio pradžioje, kada Nemunas buvo stipriai užterštas. O 4 dešimtmetyje miesto valdžia skyrė daug dėmesio tikrai paplūdimio tvarkai, priežiūrai. Šiandien, kada vanduo pakilęs, aišku, mes dabar nelabai matome, nors ten toliau srovėje matosi, kad yra užtvara. Tiesiog poilsiautojų patogumui buvo padarytos dvi užtvaros iš akmenų. Miesto darbininkai sukrovė štai ten aukščiau vieną užtvarą ir antra buvo sukrauta kažkur čia žemiau. Tiesiog atitiriant paplūdimio teritoriją, suformuojant ramę upės tėkmę. Prie kranto buvo susiformavusi sala, bet dėja šiandieną ta sala jau yra apaugusi ir susijungusi su krantu. Taip. Ir buvo tvarkoma šitas paplūdimys tarpukario metais, buvo vedama tvarka, budėdavo ir gelbėtojai, kaip tada vadinosi, jacht klubo budėtojas. Vienu metu netgi buvo įvestas nurodymas, kad poilsiautojai privalo būti tik su maudymosi kostiumais. Vaikams irgi buvo privalo būti su kostiumais paplūdimyje. Taip pat šitas paplūdimys buvo eksploatuojamas ilgą laiką ir po antro pasaulinio karo, kaip jau ir minėjau, tais laikais taip pat buvo skiriama nemažai dėmesio ir saugumui, ir priežiūrai, tvarkymui. Tada štai atsirado štai žemį vedantys laipteliai. Padėjo gelbėtojai čia. Ir iš tų laikų dar vieną liekaną galima rasti štai ten toliau Nemuno vagoje. Kažkada tai 7 ar tai 8 dešimtmetyje vienas iš plūdurų saugojusių paplūdimio ribas atitrūko. Srovė jį nunešė gerokai toliau. Ir tik karštą vasarą, kada Nemunas labai stipriai nusenka, ten toliau srovėje mes jį galima pamatyti paskendusį. Taip, bet kaip minėjau, nuo 1980-ųjų maždaug šitas paplūdimys uždarytas ir nebefunkcionuoja. Nors kažkada buvo pagrindinis ir svarbiausias miesto pliažas. Dar vienas buvęs miesto oficialus paplūdimys. Tiesiog augančiam kurortui, jo poreikiams vieno miesto paplūdimio neužteko. Ir buvo pradėta rūpintis įkurti dar vieną paplūdimį ties kurorto teritorija, greta sugriauto tilto. Ir 4 dešimtmečio pabaigoje čia taip pat buvo pradėtas įrenginėti paplūdimys, kuriam savivaldybė taip pat skyrė nemažai dėmesio ar lėšų. Tiesa, vanduo dabar pakilęs ir nelabai galima gerai žvelgti, bet 39 metų vasarą miesto bedarbiai buvo samdomi dirbti vieną tokį įdomų darbą. Čia vat, būtent ties paplūdimiu buvo pradėta statyti irgi akmeninę užtvarą, nusitęsusi keliasdešimt metrų gilyn į vandenį, į Nemuno vidurį. Ir kada vanduo yra žemesnis, jis labai gerai matosi išlenda, bet šiandien vanduo pakilęs ir sunkiai galim žiūrėti. Na, kokiu tikslu jis buvo statoma? Tiesiog šiaip ir pakrantė, kaip matom, nebuvo labai didelė. Aišku, teko tvarkyti pakrantę, teko kirsti medžius. Dalinai buvo ir dugnas akmenuotas, pradėtas buvo valyti ir pats dugnas. O tos užtvaros tikslas ir buvo tiesiog sulaikyti srovę, kai buvo tada skelbiama ir rašoma, buvo bandoma padaryti maudymosi baseiną patogų. Tiesa, užbaigti šitų darbų iki galo nepavyko, nors tai ir buvo oficialus, kaip minėjau, paplūdimys iki pat antro pasaulinio karo metų. Galutinai paplūdimys sutvarkė vokiečių kareiviai 41-44 metais.
okupavę Lietuvos teritoriją ir tame tarpe yra Alytų. Ir būtent vokiečių kareiviai išvalė čia Nemuno vagą, išrinko akmenis, įsirinkė paplūdimį tvarkingą. Ir nuo to prilipo pavadinimas ilgiems metams, ilgiems dešimtmečiams. Žmonės visą laiką vadindavo, kad tai yra vokiečių pliažas. Tiesa, tai nebuvo jau oficialus paplūdimys sovietmečių ir maudydavosi daugiau vietiniai gyventojai. Jeigu dabar pažiūrėsim į kitą krantą, štai ten žemiau piliakalnio, kaip tik matom medis, po medžiu matos ir žvejys sėdintis. O štai tam krante buvo neoficialus pirmo Alytaus paplūdimys, o štai tokia didelė ta įlanka, esanti šiek tiek aukščiau Alytupio žiočių. Nuo seno buvo vadinamas Staniulio atvajumi. Na, čia toks irgi slavizmas gal atvajus, tai atitiktų šiandieną užutėkį. Iš kur tas pavadinimas? Na, bylojama ir pasakojama buvo, kad kažkada, tai beveik prieš 100 metų, ten netoli piliakalnio, Nemuno pakrantėje, kaip tik prie tos užtvankos atvajaus, gyveno senas Nemuno žvejys Staniulis. Būtent jis ten žvejodavo ir tiesiog to žmogaus vardas taip ir prilipo. Na, aišku, tas vietovardis jau labai retai naudojamas, daugiau gal tik pirmo Alytaus gyventojai naudoja. Nors dabar, kada vanduo aukštas, nesimato dar vieno akmens vandenyje, bet iki šiol vis dėlto tas akmuo, kada sausą vasarą Nemunas nukrenta, akmuo išlenda ir žmonės iki šiol vadina Staniulio akmeniu. Tai va, ten buvo neoficialus paplūdimys, kurių taip pat Alytuje buvo dar bent keletas. Kaip pavyzdys, štai ten aukščiau dabartinio pėsčiųjų tilto buvo vadinamas Piemenų pliažas. Ir tolumoje, už kelių kilometrų, už miesto, aukščiau pasroviui, buvo įkurtas dar vienas oficialus paplūdimys, kurio važiuosim ieškoti dabar. 9-ojo dešimtmečio pradžioje, kuomet buvo dėl Nemuno užterštumo uždarytas miesto paplūdimys, buvo ieškoma kažkokios alternatyvos, kur įkurti miesto paplūdimį. Ir tada buvo surasta viena vieta, esanti žemiau Kaniukų tilto. Ir maždaug 1980-81 metais šitoje vietoje buvo įrengtas miesto paplūdimys. Šiandieną sunku patikėti, bet šita nemaža teritorija, beveik 200 metrų Nemuno pakrantės, buvo vienas gražus smėliukas, geltonas, primenantis tiesiog paplūdimius Palangoje. Atrodytų rami Nemuno tėkmė, miškas, galima buvo džiaugtis ir džiaugtis, deja. Šitas paplūdimys buvo trumpiausiai egzistavęs, nes jau 1986 metais jisai buvo uždarytas. Buvusią čia paplūdimio egzistenciją mena štai matomas gelbėtojų namelio pamato likutis. Ten toliau dar miško tankmėje galima išvysti ir sargo namelio liekanas. Buvo pastatyti 3 skydinių tipo nameliai, čia yra būtent vienam iš jų buvo įsikūrę gelbėtojai. Kitam gyveno sargas su žmona ir nežinia ką saugojo, matomai paplūdimį. Bet nepolisautojus. Viena blogybė, kuri buvo šitame paplūdimyje, tai kad jis buvo įrengtas labai nepatogioje vietoje, nors pakrantė buvo didelė ir smėlėta, bet kai matom, tai yra Nemuno posūkis. Nemunas daro posūkį į kairę pusę, ar čia kaip tik yra nuožulnus krantas ir labai yra nepatogu. Jeigu tarkim miesto paplūdimyje Nemuno dugnas dar taip greit gilėja, tai čia būdavo porą žingsnių ir jau praktiškai žmogus stovi iki kaklo gilyje ir iš tiesų buvo labai pavojinga maudytis tiek suaugusiems, tiek vaikams. Ir štai, 86 metais uždarė šitą paplūdimį, Alytus liko be paplūdimių ir tada iškilo dilema, ką daryti, kur miesto žmonėms ilsėtis, maudytis. Tuo metu buvo svarstama apie 89 metus dar viena tokia variacija, tai yra Daugirdėlių ežeras ir būtent ten įrengti paplūdimį, bet ten vis dėlto tai paplūdimis ir nebuvo įrengtas. Vėliau, aišku, laikui matom, kaip prabėgo keli dešimtmečiai paplūdimį įrengti Dailidės ežerėliaus, bet vienas paradoksas vis dėlto išliko. Jeigu prieš 100 metų buvo džiaugiamas, kad Dievas ir gamta apdovanojo Alytų miškais, upėmis, ežerais, ir tai buvo išnaudota įrengiant kurortinę
vietovę, tai šiais laikais mes praktiškai nuo Nemuno esam nusisukę. Nemune nebeliko nei paplūdimių, nei oficialių, nei oficialių. Nemune nebeplaukia nei valtys, nei motoriniai skuteriai ir niekas kitas, tik štai matom. Žvėjai, kaip visais laikais, liko ištikimi Nemunui. Tai štai tas toks mūsų kurortinis gyvenimas, buvęs prieš 80 metų, šiandieną atrodo štai kitaip. Ačiū žiūrėjusiems, viso gero.